daug žaidimų. Žymiausi prekių ženklai. Topo centras. Įdomaus gyvenimo ekspertai. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Na kągi, mėlyjei, su tokiu nedideliu jauduliu, bet mes sveikiname su jumis ir kviečiame į pirmą kartą organizuojamą turnyrą Atsarginiai pradžia NBA 2K20. Naujas NBA 2K žaidimas, prasidėjo naujas NBA sezonas. Na ir žinoma, kad mes kartu su Atsarginiais negalėjome nesurengti tokio turnyro, kuris jau akivaizdu taps tradicinis, net nebejojame, kad išauks į žymiai didesnį. Na ir svarbiausias dalykas šiame turnyre, žinoma, yra geros emocijos, geros pramogos ir, žinoma, pergalės. To čia susirinko visi keturi pusfinalio dalyviai. Visai netrukus mes išvysime, kaip Jonas Nainys su Los Angelo Lakers kovos prieš Karolį Tiškevičių su Philadelphia 76ers komanda. Bus kova, bus iš tikrųjų daug adrenalino, nes abiejų žaidėjų lygis iš esmės yra panašus, o tai mums dovanoja gerą intrigą. Na ir teisybės dėliai reikia pastebėti, kad nedideliu favoritu šiose rungtynėse laikomas Jonas Nainys, bet tai tik tai prideda papildomos motivacijos Karoliui. Sėkmės abiem žaidėjams, o prieš prasidedant mačui mes norime padėkoti Topo centrui, kuris suteikia visas pačias geriausias sąlygas žaisti žaidimus, kokie jie bebūtų, ar tai PlayStation, ar tai Xbox, ar tai stacionarūs kompiuteriai. Visi naujausi žaidimai Topo centre, taip pat didžiulis PS4 ir Xbox žaidimų pasirinkimas, kompiuterių pasirinkimas, rimti gaming kompiuteriai ir visas gaming perimetras, stalai, kėdės Topo centre. Būtinai fantastiška kokybė, Atsarginiai rekomenduoja. O mes esame Filadelfijoje ir visai netrukus prasidės šios intriguojančios rungtynės. Kiek žaidėm? Tai kaip visada, iš Stolniko. Gerai. Davai duodu 105 eurų, pralaimėk iš karto. 105? Seniai, tu žinai, kad aš dėl šaibų viską, aš dėl šaibų į rytą nuėjau dirbti. Gerži Maikis. Ačiū. Galima įsivaizduoti, jog Los Angelo Lakers komandos vedliais bus Anthony Davisas, kuris stoja kovoti dėl kamuolio su LeBronu James. Bent jau, žinai, pas tave namie žaidžiam. Nu jo. Palaikymą turėsi. Philadelphia 76ers komanda pradeda. O šiaip daug žaisdavai? Žaisdavau, žinok. O ne? Tai čia negerai. Daug. Ir žinoma, visų pirma, tai garbės Anthony Davisas puikiai blokuoja Joelio Embiido kamuolį. Los Angelo Lakers nuskuba į puolimą. LeBronas iš vidutinio. Two points. O čia padavė man žvėrį. Dėl trečios vietos žaisim. Palauk. Jį vadinti dar kažkaip tai neapsiverčia liežuvis, nes kiti sako, jog jisai gali tapti šiuo. Gynyba. Joelis Embiidas, įspūdingas jo metimas. Dar parodo, kaip jis tai padarė, kad visi užfiksuotų ir treniruotųsi namuose. Rajanas Rondo su kamuoliu, žaidėjas, kurį galima palikti prie tritaškio linijos. Anthony Davisas puikiai gynyboje sužaidžia Elas Goffondas ir dabar jau Filadelfijos komanda turi galimybę išsiveržti į priekį. Daug trūko, kad jisai pelnytų taškus su pražanga. Kas jį laimėjęs gerą? Šūlėje esu laimėjęs kažkada tai trajakų konkursą. Kompu? Ar iš tikrųjų? Seniai, aš šitą žaidimą anksčiau žaisdavau non-stop. Bet dabar paskutiniu metu tik tai vat su Mikaičiu, kai prie buteliuko prisėdam, žinai. Non-stop, tai reiškia. Nu, buvo laikas. Ką aš čia darau? Jaučiu šiek tiek įtampą. Papasakok man savo istoriją, Jonai. Bet manau, mažiau kalbėti, reikia susimti. O? Fuck. Markankis, taip. Rondo mėgėjas. Gerai. Jinai neperaugo klaidos. Klaidos kol kas kišo koja ir vienai ir kitai komandai, LeBronas Jamesas. Jo prasidė. Nors apgins. Primityvų. Labai gražiai. Visiškai ramiai. Rezultatą po keturis. Pusantros. Tu žinojai, kad LeBronas Jamesas nebėra geriausias pasaulio žaidėjas. Trečioje vietoje. Tai vis tiek čia jam žaidimo kūrėjai laižo šikną dar, žinai. Davisą labai graži mikrodvikova, kurios... Kai gynyba jauti? Jauti kaip sunku. Kaip sunku. Ha-ha-ha! Eat that! Išrašo antras stogą Joeliui Embiidui. Jamesas, Davisas, gražina kamuolį LeBronui. LeBronas suranda Kailą Kuzmą ir Kailas Kuzmą kala kamuolį iš viršaus 6-4. LeBronas kumulės tempia savo komandą.
jeigu ramybės, vyru, ramybės. Praranda kamuolį Philadelphia 76ers krepšininkai, ar tik tai jau ne trečias šiose rungtynėse. Kailas Kuzma su kamuoliu jau po varžovų krepšių, 2 taškai ir 8-4. Paskutinį kartą Los Angeles Lakers atkrintamosiose varžybose žaidė 2013 metais. Šiemet ši komanda vadinama viena iš pagrindinių favoričių laimėti NBA čempionų titulą, tai būtų... Ui, paleistas buvo. Garisas pelno savo ketvirtąjį tašką ir labai svarbus metimas, neleidžiantis Los Andželui atitrūkti. 8-6, svečiai pirmauja ir lieka pusė. Ai. O, fa! Perimtas kamuolys, labai negražiai. Kas čia buvo? Niekada taip nereikia daryti, žiūrėk. Greita ataka Kuzma. 3 taškai, 11-6. Taip, atrodytų, ką tik turėjai galimybę išlyginti rezultatą, bet gauni į savo krepšį 3 taškį ir atsilieki 5 taškais. Piramidą tik žaidė tą. Sukta gyvatė. Nu, turi pataikė super sudėtingą metimą, o daugiau jam šansų nėra suteikiama. Kailas Kuzma pažeidžia taisyklės. Labai svarbus kiekvienas taškas šiuose rungtynėse, kai laiko žaidžiama nedaug. Gerai. O, tu. Kaip reikia nusiraminti, blecha? Taip gerai pradėjom savo žaidimuką. Ar tu gerai pradėjai? Čia reiškia, geras žaidimas tavo buvo. Buvo neblogai, seniai. Va, matau, kaip buvo neblogai. Blokai du. Palaukit, palaukit, serija Giovanni, dar palaukit. Gerai. Čia yra Kaunas. Gintaras Krapikas mus dar ne to išmokė. Lebronas patenkintas, kad dalyvauja šiame turnyre atsarginiai pradžia. Tikimės, kad tai bus tradicinis mūsų turnyras, žymėsintis kiekvieno NBA čempionato pradžią. Na ir čia Jamesas Ennisas pažeidžia taisyklės, dar vienas. Gerai. Kukas, pagaminsi ką nors. O. Klauso, vienas Kukas, jo prasiveržimas, atrastas kamuolys Džavalui Magi, kas įvyksta. Kas? Dar shooting? Netina buvo. Seni, ką tu padarėjai teisėjam čia prieš grajų? 200 euriukų ir viską daro. Ai. Atkovoja kamuolio, Demarkusas kas? 5 taškai. Uuu, seniukai. Turėk. Net nemoku užbaigti, nu. Kažkaip keistai labai Karolis vadovauja savo komandai. Galiausiai praranda kamuolį ir vėl Los Andželas turi galimybę dar labiau padidinti skirtumą. Gražiai žaidžia Demarkusas Kazinsas. Žiūri, ir tau su pabaiga, biški. Reikalų. O, kaip tavo pabaiga. Yeah! 3 taškai, 12-10, iš karto pjaunama Los Andželo persvara iki 2 taškų. Boldenas... Intriga, gerai. Ką mes čia galim padaryti? Šitą, opa. Ne. Mes. Į priekį. Rasiženg. Gerai, nebereikia. Jie pozicinėme polime. Boldenas labai gražiai žaidžia Boldenas. Ai, Jezus mano. Labai gerai. Geras, Ani. Ne, susijaudino Jonas Nainys ir... Jeigu taip iš tikrųjų padarytų, jau Šaras išmestų iš komandos. Iš karto. Gerai nebūtų. Valas smagi, Jonai nesijaudink, nors iš kitos pusės tas jau dalys puikiai suprantam. Kritinė klaida, žinai. Iš toli, Smitas netai... Nu, kas čia dabar? Ir Džavalas, ir Jonas Nainys tikrai jaudinasi. Atrodytų 100% situacija, kai tu gali jaustis ramiai atkovojęs kamuolį, užmina ant galinės linijos Džavalas Magi. Ir dabar vėl proga Philadelphia 76ers komandai išlyginti rezultatą. Smitas suranda Skotą. Boldenas labai gražiai kamuoliu dalinasi Filadelfijos komanda ir Smitas lygina rezultatą 12-12. Iš tikrųjų galima pastebėti šių dviejų žaidėjų, geimerių skirtumus. O tai mano antra sudėtis tik žaidė. O jau mano pirma. Pakankamai individualiais veiksmai žaidžia Los Angeles Lakers vadovaujama Jono Nainio ir kai nėra aikštėje Lebrono. Kas čia dabar vyksta? Kul, gerai čia valyta. Susiduria su rimtomis problemomis. Gerai, reikia startinį, aš vėl leisiu. Los Angeles laimėjo pakankamai užtikrintai, bet dabar situacijos šeimininkai yra Filadelfijos krepšininkai. Joshas Richardsonas. Wow. Ir
labai gražiai žaidžia Filadelfijos komanda. Smithas išveda Filadelfiją į priekį 14-12, 50% taiklumo atakuoja šeimininkai, geresnių pataikymo procentų atakuoja Los Angeles, bet prie to pataikymo procento labiausiai prisideda LeBronas Jamesas, kuris veda savo komandą. Reikia pagirti ir Rajoną Rondo, kuris puikiai pamatė savo komandos lyderį, atidavė jam kamuolį, vėliau jis. Jau tai kaip laikas tiksi, o tu dar toli nuo krepšinio. Taip. Nu, elai. Kamuolys neįkrenta į krepšį, rezultatas nesikeičia, lygų po 14, LeBronas ir vėl LeBronas ir Rajonas Rondo. Net nebijoju, kad kamuolys daugiausiai bus LeBrono rankose. Tam mygtuką tai reikia išlupti, kur aš pražangas darau. Galimybė atiduoda jam kamuolį ir... Žiūrėk, ataka kokia. Bando užbaigti reikalus ir vėl LeBronas žingsnis. Atbėga. Prieš jį Tobias Harrisas. Kieta Filadelfijos. Seniai, tu taip žaisi per tą šūdžių, va taip? Tau nepatinka kažkom? Proga išsiveržti į priekį. Ai. Meta, 2 taškai, 16-14. Filadelfijos 76ers komanda įsiveržti. Išbėkim į ilgą pertrauką, va šitai. Iki antrojo ketvirčio pabaigos. Nu, turi čia tankų biškį. Jo taškai. Po 16, dar beveik 9 sekundės pakankamai laiko surengti rezultatyvę ataką. Tobias Harrisas stovi, na, šiek tiek užvėluoja su perdavimu. Gerai. Richardsonas pats mėgina individualiai atakuoti. Viskas pareina dar tik tai. A tu sen vidurį pataikyti ant tą nuo 9 metrų? Nuo vidurį sen. Rezultatas lygus 16-16, o tai reiškia, kad mūsų laukia visa intriga antroje rungtynių dalyje. Atsarginiai pradžia, pirmasis pusfinalio mačas, Jonas Nainys vadovaujantis Anthony Davisui, LeBronui Jamesui ir visai Los Angeles Lakers prieš Karolį Tiškevičių su puikiaja Filadelfijos 76ers. Daug žaidimų. Žymiausi prekių ženklai. Topo centras. Įdomaus gyvenimo ekspertai. Gražiausi pirmos rungtynių dalies epizodai. LeBronas Jamesas, šaltakraujiškas žaidimas, taiklus metimai, puikiai surastas Kailas Kuzma, kuris irgi buvo rezultatyvus ir štai matome dar jo metimas tolimas ir jeigu neklystu, tai Kailas Kuzma yra rezultatyviausias. Taip, Kailas Kuzma su 7 taškais yra rezultatyviausias Los Angeles Lakers krepšininkas. Benas Simonsas kol kas išskiriamas kaip top performeris Filadelfijos komandoje su 0 taškų. Vienu atkovotų kamuolių, vienu rezultatyviu perdavimu. Ko gero tai reiškia, kad visi žaidėjai... Va... Mano geriausias žaidėjas nepelnęs taškų. Nes mėtau iš gerų pozicijų atsidengęs. Iš labai gerų pozicijų su Jamesu per rankas. Lygus po 16 ir mes pradedame trečiąjį ketvirtį. Molys, kaip ir priklauso. Nu, judame. Los Angeles Lakers ekipa su kamuoliu, Rajonas Rondo, jo prasiveržimas, LeBronas Jamesas, vaizdas mums įprastas. LeBronas su Rondo laisvas, bet ar jis... Seniai, Rondo nemoka žaisti krepšinį, aš tau turiu naujieną. Kurį galima palikti laisvą prie tritaškio linijos, nekeliais tokio didelio pavojaus. Praranda kamuolį Filadelfijos krepšininkai, na dabar... Ir bėk, LeBronai! LeBronas Jamesas, jo prasiveržimas, kamuolys vėl LeBrono rankose prieš. Geriausias laikais, ne, mes, dar. Igrynas grąžina kamuolį LeBronui, LeBronas Rondo, įnirtingai bando pagaliau pelnyti taškus, bet jam niekaip to nepavyksta padaryti, Filadelfija jau po Ai. Lemba, kaip lietai viską daro. Tai daro 18-16, Filadelfijos 76ers ekipa priekyje. Skuba į polimą Rajonas Rondo. Daug kalbasi vieni su kitais Los Angeles krepšininkai. LeBronas. Įspūdingas LeBronas Jamesas. Kala tritaškį patenkintas ir Jonas Nainy. Kai reikia, karaliaus įsigrįžta. Nebūsi patenkintas, kai LeBronas tave... Josh'as Richardsonas iš labai toli. Bėk. Kiti iš tokios distancijos, LeBronas jau varžovo aikštės pusėje. LeBrono metimas dar vienas taiklus. LeBronas Jamesas su 11 taškų tampa rezultatyviausiu. Los Angeles Lakers komandos žaidėjų 10 taškų lieka visai likusiai komandai. Na, jeigu dar prisiminsime, kad 7 pelnė Kailas Kuzma.
Kuzma, tai iš viso. Kokia gynyba jūs jaučiat, Kuzma? Berods lieka tik tai visai likusiai komandai. Su LeBronu Jamesu Kuzma pelno didžiąją dalį šiuose rungtynėse. Rondo įnirtingai mėgina savo laimę ir pagaliau patenkintas Rondo nusimeta nuo savęs. Nepatinka man, nepatinka! Nepatinka. O kelių iš eilės netaiklių metimų. Tobias Harrisas. Trys taškai Tobias Harrisas. Svarbus metimas. Pasitaisė. Na, čia jau prasidėjo rimtų vyrų kova. Labai smagu matyti tiek daug taiklių metimų. LeBronas Jamesas. Įspūdingai deda kamuolį į krepšį LeBronas Jamesas. Jam sakyk. Wow, vat. Jis tiesiog viską daro. Vai gražiai ir vėl, jeigu neklistu, tai buvo šalia jo Kailas Kuzma, taigi vėl tas duetas surengė puikią ataką, įspūdingiausia. Kas čia gynyba? Dar vienas šilės? Dar vienas, jau. Išdarinėja Tobias Harrisas 25-24. Lieka 40 sekundžių iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Rajanas Rondo, jo prasiveržimas. Kas? Rondo! Rondo gyvasi. Nors Embiidas turėjo galimybę, aišku, tokį krepšininką kaip Rajanas. Svarbu baudikės. Taigi jis nemoka mes baudų. Kur nemoka, pažiūrėk, visos net kitos. Bent jau gynyboje, nes Joelis Embiidas pačioje rungtynių pradžioje savo įspūdingų metimų tarsi pasiuntė. Treneris debilas, pasodino Tobias. Šau, bet labiau panašu, kad tai yra Tobias Harrisas. Tobias Harrisas. Kodėl jisai pasodino Tobias, man gali paaiškinti. Su savo komanda sėkmingai rūpinasi tomis kertinėmis akimirkomis, neleidžia atitolti Los Angeles Lakers komandai. Boldenas. Šiek tiek uždėlsia boldą. Seni, ta prasme, aš nesuprantu. 103 sekundės galima laikyti kamuolį kietą skirto laiko pabaigos, bet pasirenka kitą sprendimą ir 3 taškai. Kaldvelas Paupas, 3 taškai, 30-24, jeigu neklistų rekordinė šiuose rungtynėse persvarą, kurią turi Los Angeles Lakers krepšininkai. Aš ne tik, kad atsitiesiu, aš dar jį ir patvarkysiu, Seni. Boldenas labai gražiai ir labai svarbus, ir labai svarbu, kad Boldenas tai daro. Praranda kamuolį Los Angeles. Boldenas, dar vienas metimas. Oi, dar 20-28. Nu, jeigu dar vieną tokį padarytum, seniai. Filadelfija perimtų dar vieną kamuolį iš eilės ir laiko buvo pakankamai išlyginti rezultatą. Neprognozuojama kova. Darosi karšta. 2 sekundės. Viskas. Aidis Arena nespėjo laiku išmesti. Šokinėjau. Gerai, 2 taškai. Ačiū. 7, ačiū, malonu. Seniai, bliava, kaip... Kritinės klaidos. Jo, bet aš kartais nesuprantu, žinai, atrodo padarai paspaudimą, bet reikia ar ilgiau, ar trumpiau, žinai, yra pasikeitę biški nuo 19 metų. Ir va taip praradau porą kamolių, vien todėl, kad, tipo, galvojau, jau mes į kašės dar nemeta, žinai. Nieko, reikia tave patvarkyti ir finale jau būsiu supratęs reikalus. Daug žaidimų. Žymiausi prekių ženklai. Topo centras. Įdomaus gyvenimo ekspertai. Finale, sakai, ne? Kas su 76 gali daryti finale? Gražiausias šių rungtynių rezultatyvus perdėjimas. Danny Green'as suranda ką. Šis jis tas geriausias buvo šis. Čia vadinamas smaukimas. Gerai. Žaidžia gynyboje DeMarcus'as Cousins'as. DeMarcus'as Cousins'as praranda kamuolį tokioj situacijai, kai, na, nežinau, minutės per traukėlės prašo Los Angeles Lakers ekipa, rezultatas lygus 30-30. Va čia tai intriga, va čia tai drama. Išlyginai, ne? Lyg ir taip pasitiko, jo. Pensiu, kad vienas iš šių žaidėjų, viena iš šių komandų pateks į atsarginiai pradžią. Turnyro finalą, turnyras, kuriuo mes žymime NBA sezono pradžią ir žinoma, kad šios dvi komandos yra vadinamos vienomis pagrindinių favoričių laimėti NBA čempionų titulą. Puikiai žaidžia Filadelfijos komanda gynyboje. Kamuolį atiduok, kas ten vyksta su tuo kamuoliu, krapšto vienas po kito griūna ant grindinio ir galiausiai iškrapšto jį Los Angeles Lakers ekipa. Bradley pelno 2 taškus, išveda savo komandą į priekį po taškų. Daugiau
po klaidų daugiau taškų pelnė Los Andželo komandas. Labai svarbus metimas, bet jisai skrėja pro šalį Tobias. Gerai, neskubam. Matėme, kad net 8 kartus suklydo šiose rungtynėse Filadelfijos komanda. 6 kartus suklydo Los Andželas, tikrai pakankamai daug klaidų. Žinant, kad žaidžiama ne tiek jau ir daug laiko, rungtynės jau artėja prie pabaigos, lieka 2 minutės. Davisas, Rondo. Gerai, išbėgam. Davisas. Jo metimas netaiklus, na 6. Apsurdėlis. Tokia gera buvo. Akimirka, kažką pelnydė. Go, Sixers, go! Džiamsas Enisas, Benas Simonsas. Richardsonas. Netaiklus metimas, nors šis žaidėjas tikrai gali pataikyti. Dar vienas prarastas kamuolys ir taškai. Džiamsas Enisas lygina. Va čia tai įtampėlė bus, seniai. 1,5 minutės lieka iki paskutinio ketvirčio pabaigos. Gali būti, kad išvysime ir pratesimą. Kol kas kova taškas į tašką. Kusito karalius. Buvo atitolę 6 taškais Los Andželo krepšininkai. Na va, ir tu negali būti geležinis žmogus. Negali. Yeah. Ramiai. Neabejotinai naudingiausias šių rungtynių žaidėjas LeBronas Jamesas. Dviem gauniais, vizduoja likus minutį 18. Ei. Kokia įtampa turėtų slėgti tavo pečius. Senės iš Kauno, aš prie įtampos pripratęs. Shit. Benas Simonsas iš toli, tai būna tik per šventės. Matėme, kokia didžiulė šventė buvo visam pasaulyje. Jisai pataikė tritaškį, apie tai buvo rašoma, net atskiros naujienos, apie tai buvo rodoma, net televizijos žiniose sunku to patikėti, bet kartais tai būna, kai žmogus tiesiog ima ir pataiko pirmąjį tritaškį. Danny Greenas realizuoja baudos metimą, labai svarbus, dabar visi tokie epizodai. Ir kamuolys įsisuka iš krepšio. Kodėl iškrito? 2-3 taškai, viena ataka skiria komandas, minutę lieka iki paskutinio ketvirčio pabaigos. Didžiulė įtampa čia Filadelfijos arenoje. Benas Simonsas. Oi, gynybėlė. Aš šiandien to apsišikščiu, atvirai sakau. Tu taip ir gynybėlė. Jonai, tu taip primityviai. Gerai, šitam galiu. Au, shit! 2 taškai, LeBronas Jamesas. Fantastiškas. Na, pasveriant visą svarbą šio metimo, galbūt pats gražiausias šių rungtynių. Pasimk kamuolį, seniai, kas tau yra. Lieka 24 sekundės maksimaliai įtampos. Kas padarė šitus nustatymus? Tomai. Prono Jamesą, bet iš kitos pusės labai jau ir nebuvo kito pasirinkimo. 38-36. 39-36 ir tai reiškia, kad Filadelfijos komandai reikalingas tritaškis. Filadelfija prašo minutės per traukėlės ir LeBronas iškrauna visas emocijas. Tikrai puikus jo žaidimas ir jeigu Los Andželas pateks į finalą, tai neabejotinai bus LeBrono rungtynės. Taip, jisai yra pripažintas ir naudingiausių šių rungtynių žaidėjų, neabejotinai. Va čia tai įtampa, minutės per traukėlę baigėsi su kamuoliu Filadelfijos 76ers komanda. Jai reikia tolimo metimo, Benas Simonsas. Suranda Elą Horfordą, Tobias Garisas iš toli. Netaiklus metimas, nors Tobias Garisas. Jeigu žiūrėtų, patakė gal 3 tolimus metimus, susinervinęs Bretas Braunas, nes jisai puikiai suvokė, kad... Ir tai yra viskas. Nedaug trūko tau, kaip su Filadelfija galėtų pasakyti, kad gerai paskrėti. Viskas, tai yra taškas. LeBronas Jamesas sugniaužia kumštį patenkinti. Nu ką, apmautakam. Los Andželo Lakers komanda nuo finalo. Turnyre atsarginiai pradžia skiria mažiau nei 10 sekundžių. Stebuklo reikia
Filadelfijos ekipai ir vargu ar tai įmanoma sukurti. Na gal, jeigu dabar įkris iš toli iš karto paleistas kamuolys, Horfordas nesiryšta mesti, gaišta laiką Filadelfijos komanda, pataiko du taškus Tobias Harrisas, geriausias neabejotinai Filadelfijos komandos žaidėjas. Čia LeBronas iš toli bando pribaigti Filadelfijos ekipą ir kas čia? Dar gavau techninį, nebeturėjau timeout. Techninė pražanga Filadelfijos komandai. Net laiko įtampos Karolis Tiškevičius, jo vadovaujama ekipa, Anthony Davisas pelno tašką nuo baudų metimo linijos, 43-38. Sveikinam Joną Nainį, sveikinam Los Angeles Lakers komandą patekus į pirmą kartą rengimą. Aš galvoju, kad man neparodė pagarbos niekas čia. Aš rodau pagarbą. Ačiū sen, buvo geras gerai. Dar ne viena įdomi kova, nes kitas pusfinalis žada ne ką mažesnį intrigą, ką pasirinks Rytis Vyšniauskas, įtarti galima, bet ar tikrai pasirinks tą komandą, su kuo žais Andrius Dainys ir kaip žais, irgi bus įdomu pamatyti jo formą NBA 2K20 žaidime. Ačiū visiems stebėjusiems, iki rytojaus, kuomet matysime antrąją pusfinalio kovą. Ačiū Topo Centrui už viską, ką mums suteikė, kad mes patirtumėm pačias geriausias emocijas ir, žinoma, sveikinam su NBA sezono pradžia.